594 diena. Šiandien Donecko regione buvo daug naujų situacijos pokyčių. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad tai yra Gazos ruožas, bet tai iš tikrųjų yra Avdijivka. Šiandien Rusijos pajėgos paleido didelio masto puolimo operaciją su tikslu priversti Avdijivką patekti į kišenę. Į šį puolimą buvo įtraukti naikintuvai, bombonešiai, sraigtasparniai, artilerija, šimtai tankų ir šarvuotų kovos mašinų bei tūkstančiai karių vos per kelias valandas. Puolimo operacijos prasidėjo 5 valandą ryto su intensyviu bombardavimu. Rusai numetė 10500 kg ir 1500 kg bombų ant gyvenvietės. Taikiniais tapo gyvenamasis rajonas su daugiaaukščiais pastatais, taip pat cheminės gamyklos ir kitos gyvenvietės dalys. Šiame mieste vis dar buvo mažiausiai 3000 civilių. Toliau rusai pradėjo naudoti artileriją ir šturmo sraigtasparnius. Remiantis rusų karių pranešimais, rusai paskyrė mažiausiai 200 artilerijos sistemų apšaudyti ukrainiečių pozicijas palei visą kontaktinę liniją. Rusiški šaltiniai paskelbė vaizdo įrašus, kaip jų šturmo sraigtasparniai leidžia lengvasis daugiafunkcinės valdomos raketas. Pasibaigus Ukrainos gynybos žlugdymo procesui, rusai pradėjo milžinišką antžeminę operaciją. Buvo dvi pagrindinės kryptis – nuo Krasnohorivkos iki Berdyči ir nuo Vodenės iki Sievernės. Bet siekiant užfiksuoti Ukrainos pajėgas ir neleisti manevruoti su rezervais, rusai taip pat paleido puolimus dar penkiomis kryptimis – pagrinde link Terikono ir pačios Avdijivkos. Visos puolimo operacijos tikslas yra pasistumėti link Orlivkos iš dviejų pusių – visiškai atkirsti išteklių tiekimą į Avdijivką ir tada priversti ją atsidurti kišenėje. Ukrainos žvalgybos komandos pranešė, kad rusai šiems puolimams paskyrė mažiausiai 2 brigadų kiekį karių, kas yra maždaug 8000 karių. Ir jei iš pirmo žvilgsnio galima skeptiškai vertinti tokį įvertinimą ir manyti, kad tai yra didelis perdėjimas, išleista vaizdinė medžiaga, kurią padarė drono operatorius, parodė, kaip šimtai rusų puola vieną ukrainiečių poziciją, kuri įprastai yra ginama 15 Ukrainos kovotojų. Tokiomis aplinkybėmis laikytis pirmųjų pozicijų būtų tas pats, kas nusižudyti. Todėl ukrainiečiai stengiasi likviduoti kuo daugiau puolėjų, bet kai ši didžiulė minia priejo per arti, ukrainiečiai atsitraukė atsarginę poziciją, palikdami Ukrainos artileriją taikytis į pajėgų koncentraciją. Iš rusų pusės išleista vaizdinė medžiaga parodo, kaip 13 Ukrainos karių pasitraukė iš savo pozicijų, kol dar nebuvo per vėlu. Tačiau Rusijos puolimas visai nevyko sklandžiai. Visų pirma, rusai patyrė nuostolių dar net nepasiekę kontaktinės linijos. Vaizdo įrašas rodo, kaip pirmoji eilėje buvusi mašina nukrinta nuo praėjimo rusų kontroliuojamame Opitnės kaime, visiškai sugadindama puolimą, nes antrosios mašinos vairuotojas jau nusprendė, kad gana yra gana, ir pradėjo apsisukinėti, kad sugrįžtų. Po to, kai keletas rusų vienetų galiausiai sugebėjo peržengti kontaktinę liniją ir pradėjo pulti ukrainiečių pozicijas, rusai pradėjo patirti protų nesuvokiamus nuostolius. Aš neparodysiu smūgių medžiagos, nes reikėtų užcenzuruoti visą ekraną. Bet kaip galite lengvai įsivaizduoti, tokia mene buvo geriausia praktika taikymuisi. Rusai buvo apšaudomi ne tik įprastais ginklais, bet ir granatsvaidžiais, prieštankinėmis raketomis, minomis, artilerijos sviediniais, netgi raketomis paleistomis iš sraigtasparnių. Vidurdienį rusiški šaltiniai pranešė, kad rusų pajėgos pažengė 200 metrų, tikėtinai užėmė medžio juostas priešus Vodenę, iš kur mes matėme, kaip ukrainiečių pajėgos atsitraukė. Rusai susidūrė su sunkumais vystant savo puolimą dėl baisiai prastos koordinacijos ir dažnų draugiškų ugnies nelaimingų atsitikimų tarp nuėjų šimtų pozicijų palei visą medžių juostą. Kitas didelis puolimas įvyko netoli Krasnohorivkos. Vaizdinė medžiaga rodo, kad kaip ir Vodenėje, rusai taip pat panaudojo šturmo vienetus sudarytos iš 8 tankų ir šarvuotų kovos mašinų. Čia rusų pajėgos greitai pasiekė geležinkelius, nes vienintelis gynybinis įtvirtinimas stabdantis rusus Krasnohorivkoje buvo viena medžių juosta. Pasiekę geležinkelius, rusai pradėjo pulti ukrainiečių pozicijas aplink Berdyči ir Stepove. Rusiški šaltiniai jau pareiškė, kad abi gyvenvietės buvo visiškai užimtos ir Avdijivka yra operacinėje apsuptyje, tačiau tai nėra tiesa. Susidūrimai vyksta tarp geležinkelių ir Stepovės. Apskritai rusų pajėgos lažinasi iš Blitzkrygo, manydamos, kad ukrainiečiai tapo per daug susitelkę į Zaporižės regioną. Rusų nelaimiai, jų bandymas pažengti iš šios ašies link Sievernės ir Berdyči nepavyko, ir jie greitai prarado inerciją. Be to, ukrainiečiams net pavyko užimti rusų pozicijas tarp Vodenės ir Opitnės. Tavrysko grupės karių atstovas Aleksandr Štupin pranešė, kad visi rusų puolimai buvo atremti. Rusijos pajėgos prarado vieną naikintuvą, 7 žvalgybos dronus, mažiausiai 20 tankų ir šarvuotų kovos mašinų, bei šimtus ir šimtus karių. Daug karių buvo sužeisti ir perkelti į Horlivką. Vietiniai gyventojai teigia, kad kiekviena ligoninė gavo šimtus rusų karių.
Dienos pabaigoje rusų analitikai padarė išvadą, kad operacija negali būti baigta per vieną dieną. Todėl rusai gali tikėtis dienas, jei ne savaitės trunkančių siaubingų puolimo operacijų. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką. Ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.